civilinės apsaugos štabas. Piliečiai, skelbiamas oro pavojus. Oro pavojus. Oro pavojus. Girdėjote įspėjimą, tačiau neišsigaskite, tai nėra tikras oro pavojaus paskelbimas. Šį kartą su laida Ar galiu užeiti, mes esame Vilniuje esančioje šalto karo slėptuvėje. Keliaukime pasidairyti. Sveiki. Sveiki. Atvykome į slėptuvę, ar galite parodyti, kaip čia viskas atrodo, nes kiek žinau, 75 metais jinai buvo įrengta. Taip. Tai galim užeiti? Taip, galite atidaryti duris. Į kurią pusę? Tiesiog tiek šią pusę. Gerai, viskas. Tai prilaikysim duris, pristatysim prie sienas ir jas atidarim. Tai čia yra germetinis duris, jis reikėtų taip vadinti. Jis pagamintas iš geležies ir sveria apie 300 kg. Jis apsaugo nuo radioaktyvaus poveikio, chemikalų skirtingų, šalčio, karščio tam tikrą laiką. Taip. Ir aš matau, dar vienas duris tenai yra. Taip, kiekviena slėptuvė turi dar mažą tokį prieškambarį, kuris vadinasi tamburas, taip kaip mes vadinam savo muziejuje. Tai visų pirma, jeigu pirmas duris neatlaiko sprogimo bangą, tai dar mes turim antras papildomus duris. Bet kita paskirtė šitos patalpos yra dezinfikacijai, nes po branduolinio sprogimo mes turėsim radiaciją. Tai žmonės, kurie bus čia, dar ką reikia paminėti, kiekviena slėptuvė sovietmečio laikais turės savo komandą. Komandos nariai aptarnauja slėptuvę, jie viską žino, ką paprasti žmonės gali nežinoti apie slėptuvės. Tai čia buvo komanda iš 4-5 vyrų. Kuo didesnė slėptuvė, tuo didesnė komanda galėjo būti. Tai vienas iš komandos narių, jis buvo dozimetristas ar kitas asmo, ateitų čia, uždėtų specialų kostiumą, išėti į lauką, pamatuoti radiaciją, padaryti visus savo tyrimus. Vėliau, kai jis jau viską tą padarė, ant jų rūbo, ant kostiumo specialaus, gali atsisėsti radioaktyvias dulkes į skirtingas cheminės medžiagas. Tai jis yra jau visas užterštas, jam švarią patalpą negalima eiti, dėl to jis turi ateiti čia, uždaryti abidvi duris, nuimti savo drabužius, kostiumus, viską palikti čia arba dezinfekuoti, kad vėliau su švariu kūnų žaiti išvarę patalpą. Kiekviena slėptuvė turi nors po vieną tokį tamborą vadinamą. Dabar mes atidarysim mažas germetinis duris arba langinė dar vadinama. Čia irgi yra germetinis duris. Ir čia mes galim pamatyti dvi tokias mažas kameras. Tai kom skiriasi slėptuvė dar nuo paprastos priedangas? Kad slėptuvė turi visų pirma turėti evakuacinį šeimą. Pagrindinį įimą mes jį pamatysim. Bet dar kiekviena slėptuvė turėjo tokias kamerytės. Jų gali būti daugiau, jų gali būti mažiau. Čia kaip mažas slėptuvė, čia yra tik pora tokių kamerų. Čia yra tiesiog tokias tušias kameras, bet jos vadinasi įsiplitimo kameras. Reiškia, čia yra oro vamzdis, per kurį mes siurbėm visą orą jau į slėptuvę, nes reikia kvėpuoti. Dabar tas oro vamzdis ateina čia ir jeigu kaip nors sprogimo banga buvo per labai didelė, jinai per vamzdį gali patekti pas mus į slėptuvę ir padaryti daug problemų, kaip mes sakom. Tai kaip mes sustabdysim tą sprogimo bangą nuo patekimo į vidų. Tai tas vamzdis ateina šitą kamerą ir tas vamzdis žiūri remiasi į sieną. Tai sprogimo banga tiesiog, jeigu patenka į vamzdį, jinai atsitrenkia į sieną. Ir viskas. O kas tenai dar giliau yra? O ten giliau yra antra kamera, per ten jau oras patenka jau į mūsų filtrus, kur mes nuvalom orą. Tai oras keliauja taip zigzagais, suprantat, sprogimo banga atsitrenkia į sieną, o per kitus vamzdžius oras saugiai keliauja pas mūsų slėptuvę. Šitas irgi taip pat kaip yra nuos pirmosios atsitrenkia. Šitas taip, gali atsukti į dešinę. Čia yra duris jau plonesnis. Ir pasitinka stalas, ar čia kažkoks irgi tai būdavo padėtas slėptuvėse, kad turi būti kažkokio atsakingo asmens irgi čia turbūt? Tai žiūrėkit, sovietmečių laikais slėptuvės tai buvo atviras patalpas, kad žmonės galėtų čia saugotis ar tilpti. Jeigu laukia nėra karo, paprastas ramus laikas, šitas patalpas ramiojų laikų galima panaudoti kaip sandėlius, kaip sporto salės, kokias ar panašiai, su sąlyga, kad vėliau visą tą jūsų atneštą šlamštą jūs greitai jį pašalinsit. O kai kuriuose slėptuvėse buvo dar įkūrėmės tokias nedidelės klasės. Čia buvo ne tik slėptuvė, čia dar buvo plius kaip ir mokamoji klasė. Čia yra stalas, o ant tų soliukų kažkada sovietmečio laikais sėdėjo darbuotojai, kuris dabar sėdėt. Ir čia darbuotojai atėjo karts nuo karto, keletą kartų į metus. Ir toks dalykas kaip civilinė gynyba, civilinio saugo, tais laikais kai kuriems buvo privaloma. Tai darbuotojai, kurie čia dirbtų, jie ateitų čia pasimokytis viską apie civilinę gynybą, civilinio saugą. Čia prie stalo sėdėtų dėstytojas arba slėptuvės viršininkas ir darbuotojams arba slėptuvės komandų nariams, jie čia viską aptarė.
patartų, kaip teisingai uždėti dujokaukį, koks evakucinis planas iš šito rajono būtų ir visi kiti dalykai. Kažkas mums dabar ir skambina. Niekas nekalba, bet gerai, kad niekas nekalba, nes dar paskelbtų pavojų kokį nors. Teisingai. Kiekvienas lėktuvė dar turėtų turėti savo pasą, skirtingą dokumentaciją. Kuo didesnis lėktuvė, tos dokumentacijos gali būti visa spinta. Čia dokumentacijos nėra tiek daug kaip kitose lėktuvėse, bet lėktuvė turėtų turėti savo pasą, sąrašus skirtingus, kas važiuoja evakuaciją, kas lieko lėktuvėse ir tose vietose ir panašiai. Pradėjome apie tą truputį labiau muziejinę pusę, čia jau kaip čia sudėliota ir kodėl čia yra padėta, bet pakalbėkime truputį apie aktualesnę pusę. Ir mes dabar kalbame, kad Vilniuje mes neturime slėptuvių ir mes neturėtume kur slėptis. Tai ar šitoje slėptuvėje reikalui esant galėtų slėpti žmonės? Šitą slėptuvę galime panaudoti kaip priedangą, be problemų, nedaug dėvi nors ir dabar. Jeigu mes ją norim naudoti kaip slėptuvę, čia reikėtų investuoti šiek tiek pinigėlių. Tas pats, kaip mes randam kokią seną antikvarinę mašiną, jinai iškart nevažiuos, bet į ją reikėtų kažkiek investuoti pinigėlių, tada jinai bus važiuojama. Tai jeigu mes norim ją naudoti kaip branduolinę, tai reikėtų pakeisti filtrus, vandenį pravesti, tokius nedidelius dalykus reikėtų čia padaryti ir tada galima naudoti. Bet kiekvienas slėptuvė savo laikais turėjo komandą. Dar mes turim čia įrengti savo komandą, kuri atsakytų už visą slėptuvę. Kai mes įrengsim komandą ir gražiai ją sutvarkysim slėptuvę, tada galima naudoti. Bet jeigu slėptuvė yra gražiai sutvarkyta, bet nėra komandos, čia žmonės nelabai ir galėtų išgyventi, nes nėra komandos, kurie duotų visus įsakymus, kurie tik jie žino, kaip valdyti šią slėptuvę. Tai čia gali būti panika, žmonės irgi gali neišgyventi. Visi sako, kad Vilniuje nėra slėptuvė. Vilniuje buvo pastatyta šiek tiek mažiau nei 300 tų slėptuvių. Tas sąrašas yra šiek tiek dabar sumažėjęs, nes kars nuo karto būna greuna vieną antrą slėptuvę, bet tų slėptuvių tikrai yra. Kitas slėptuvės dabar yra paversti į sandėlius, kai kurios yra apleistos, kai kurios buvo padegtas, kai kurios apsemtas, kai kurios tiesiog padaryti bowlingai. 2000-90 metais buvo populiaru daryti tokiose slėptuvėse naktinius klubus, skirtingus šokių salės ir panašiai. Tai tų slėptuvių iki dabar tokios būsenos išlikusių vis dar yra vis tiek Vilniuje, ar tai kažkokia dalelė? Jeigu kalbant Vilniuje, gal liko gal kokios top 5 tokios panašaus lygių slėptuvius. Aišku, yra ir šiek tiek įdomesnių slėptuvių, bet ten jau yra įmonių ar kokių savininkų, ten jau reikia tartis, ten žmonės gali neįleisti jūs tiesiog. Pas mus buvo pastatyta tiesiog paprasta tipinė civilinės gynybos slėptuvės, buvusi automatikos valdybė, kurie buvo virš mūsų galvų, kur mes buvome lauke, kur dabar loftai pastatyti. Papasakyk, kas čia yra. Tai kiekvienas slėptuvė tais laikais turėjo turėti savo oro filtravimo sistemą. Čia mes dar vadinam kaip slėptuvės plaučiai. Mums reikia gauti švaraus orą, jį nuvalyti ir atgabenti čia į slėptuvę. Kaip mes siurbiam visą orą čia, tam yra šitas didžiulis ventiliatorius, prie jo yra pajungtas mažas elektrovarikliukas, mes jį to jungsim, galėsim pajungti. Bet jeigu nėra elektros, mes galim sujungti šią rankinę ir rankiniu būdu mes galim pumpuoti visą orą štai čia. Didelės slėptuvės turėjo savo dizelinis generatorius, bet tai irgi yra atskira sistema. Tai generatoriai labai yra didelė ir irgi reikalauja savo jau kitokios priežiūros. Čia kaip mažas slėptuvė, tokių dalykų nėra. Tas rankiniu būdu, tai jeigu pradėčiau sukti, kiek čia reikėtų man dabar dirbti, kad jau čia pradėtų vykti kažkoks procesas? Aišku, dabar šitą rankinę neveikia dėja pas mus, bet veikia varikliukas, jinai kažkada veikia, bet pas mus veikia švarios ventiliacijos rankina. Galit ją pasukinėti. Galiu pabandyti, aš išgirsiu kažkokį garsą, taip, kad jau veikia. Taip, ir pradės oras siurbti, čia pavizduotų kokie pusė, nestumkit. Tai stumti reikia. Taip, stipriau. Taip, teisingai. Tai įprastai, tai čia negalėtų būti visą dieną. Turbūt žmonės tikiuosi nieko nesuprantu. Tokie garsai čia būtų dažnai, galų gale dar žmonės šnekėtų, kažkas gal būtų panikoj. Tai dar noriu pasakyti, kad slėptuvė yra aplamai priedanga, net ir šiandien tai nėra viešbutis. Tai yra išgyvenimas ir tai yra šansas išgyventi, nes jeigu bomba kažkur šalia labai didelė susproks, slėptuvė irgi gali neišgelbėti. Pavyzdžiui, buvo nemažai tokių situacijų Ukrainoje, kur pavyzdžiui labai didelė rusų bomba nukrito ant normalios slėptuvės ir ten stogas tiesiog pragriuvo, irgi labai baisus dalykas. O kalbant
apie šią ventiliaciją, tai jūs dabar siurbėt orą tiesiog iš lauko, ne per filtrus ir pas mūsų oras atėjo per viršutinį vamzdį, štai čia. O kur čia būtų galima miegoti? Šią slėptuvę galėjo priimti maksimum iki 100 žmonių. Daugiau žmonių mes negalim priimti, nes tada greitai gali baigtis oras. Bet šitoje buvo, nes jau kaip suprato, šitą slėptuvę priklausė buvusiai automatikos valdybai, Lietuvos automatikai, kurie bankrutavo 15 metais maždaug. Čia dirbo apie 50 darbuotojų. Tai apie 50 darbuotojų į šią slėptuvę, kur maksimum telpa 100 žmonių, čia tiek darbuotojų galėjo laisvai ateiti. Dabar kažkas stovi, kažkas miega, kažkas sėdi. Viskas būtų paminom. Pavyzdžiui, jūs pamėgat 2 valandas, po to mes apsikeičiam. Galime miegoti ant sustumtų suliukų, kur žmonės per pamokas gali sėdėti, arba jau oficialiai vieta tai yra gultuvai. Šitas knygas galima patraukti, galima išmesti ir galima atsigulti. Štai čia galit pabandyti. Aš čia miegojau vieną kartą. Čia yra tiesiog miegojimo vieta. Taip, čia tiesiog miegojimo vieta. Aš čia miegojau vieną kartą. Atsargiai, tiesiog reikia į kitą šoną persuktis. Galima į patogumo tiek, kiek yra patogumo gulėti ant lentų. Čia viršui pas mus yra medikamentai, kas irgi buvo svarbu turėti slėptuvį. Čia yra pavyzdys, kas turėjo būti. Čia turėjo būti daugiau tos medicinos, bet pas mus vietos nėra tiek daug. Jūs kalbėjote apie maistą. Čia pas mus yra nedidelė sekcija su maistu. Ar galima kažką paimti ir... Jo, pavyzdžiui, gali pažiūrėti šią skardinę. Čia yra konservuotas vanduo. Ir ten vanduo yra užkonservuotas apie 40 metų maždaug. Tai dabar maistas slėptuvėse gali būti ir nebūti. Tokiose mažose slėptuvėse maisto gali ir nebūti. Didelis slėptuvės turi savo maisto sandėlius. Ir ten būtų toks maždaug maistas kaip čia, tai jau konservas, kokie makaronai, traškučiai, druska, cukrus ir panašiai. Kažką dar įdomaus parodyti čia. Matau, yra faršas balandėlėms. Jo, nu faršai jau čia gal nebūtų, bet būtų toks maistas, kuris greit negenda. Šitiem gėrimam yra po 40 metų iki šiol nesuvalgyti. Čia va Vilniaus donos makaronai irgi nesuvalgyti. Čia va yra žuvytė užkonservuota 35 metus ten iki šiol. Turim būtinai, žinoma, ir medicininių dalykų, tai kas yra turbūt irgi būtina. Tai čia ir matau ir truputėlį, jeigu būtų žaizdos, kažką ten užspausti. Taip, tai užspausti žaizdės, tai medicininės žirklės, bintas vata, turniketai, specialios populiarios aidų vaistinėlės, kurias čia kai kurie žmonės dabar kalba apie smažas vaistinėlės. Čia yra tabletės, aišku, čia viskas yra tušė, tai viduj tabletės galėjo jo apsaugoti nuo radioaktyvos ar cheminio poveikio. Ir štai čia yra maža pipetė, čia yra švirkštas, čia... Buvo kažkada, dabar aišku, čia yra tušė, čia buvo kažkada skystis, kuris vadinasi promedolas, maždaug toks kaip narkotikas. Jeigu žmogus yra sužeistas, jis gali priimti savo į minkštą kūno dalį ir jis jau nebijaus skausmą. Aišku, skausminamieji stiprus labai. Taip, panašiai, bet jeigu panaudosit iš kart antrą dozę, galima mirti. Dėl to tokius daiktus ateityje pradėjo jau nedėti vaistinėlis, kad apsaugoti jau žmonės arba vagius, kurie vogė tokius dalykus iš slėptuvių. Vienas čia atributas turbūt būtinas yra slėptuviai, tai yra dujokaukės ir jau čia visokių įvairiausių yra pridėta, bet na, tos turbūt jau nėra panaudojamas, net jeigu labai reikėtų. Tai kiekvienas slėptuvė tais laikais turėjo dujokaukės, jos buvo skirtingų modelių, skirtingas labai kiekis, jau mūsų COVID-o kaukės nebepadėtų, nes tai chemikalai gali greit jūs pražudyti, tai jau reikia normalių dujokaukės. Kiekvienam žmogui išduotų po dujokaukės, slėptuvė tais laikais pagal jūsų galvos dydį. Čia dujokaukės nešioti nereikėtų, bet jeigu viršininkas pasakytų, tai reikėtų jas užsidėti. Dabar šitas dujokaukės yra senas, bet jeigu filtras jis nebuvo ten vandenyje ar ten jis dar normalus, baltas, tai blogiausia atveju jie galima panaudoti. Bet geriausiai nusipirti naują dujokaukę. Dabar čia mes turim kelias dėžės. Dauguma šitų dėžių dabar yra pusiau tuščios, bet mes turim šitą vieną dėžę. Jai yra daugiau nei 40 metų ir jinai iki šiol yra gražiai supakuota ir nepalista. Tai galite atidaryti, padėkite. O kas ten viduje yra? Ten viduje yra jau dujokaukės. Galima atidaryti. O dar pakavimo popieras yra likęs. Patrauksim. Tai čia su steriliai dar taip sudėtos. Taip, mes čia tiesiog uždėjom stiklą ant viršaus ir tiek. Dabar, kai šią dėžį paliko savo gamyklą 81 metais, taip šitos dujokaukės labai gražiai guli supakotas iki šiol po labai daug laiko. Ir stebuklas, kad jos nieks nei išardė čia, nei nieko. Po apačioje yra filtrai, maišeliai šitom dujokaukėm. Turbūt nėra labai patogu ilgai būti, bet gal galima pabandyti užsidėti. Taip, galite ją užsidėti. Reikia dėti nuo smakro ir temti iki galo, iki galvos galo.
Taip. Taip, gerai. Aišku, jinai jums yra šiek tiek per didelė, bet jums reikėtų parinkti jūsų dydį. Čia pas mus yra kūdikių dujokaukė. Reiškia, maži kūdikiai, jų veidai yra labai maži, nėra tiesiog tokios mažos dujokaukės ir jie gali verkti, bus nemalonu. Tai dėl to buvo sukurta tokia vaikiškų dujokaukė, KZD4 modelis. Kaip jinai veikia, maksimum iki 2 naujagimių galima įdėti vidų. Galą germetišką surišim su gumite, čia galima įkišti ranką, kad pataisyti kažką su vaiku. Per langelius tėvai žiūri, kaip jiems sekasi, o šitie žali dalykai čia yra filtrai, jie filtruoja orą. Ir vaikas ten būna maksimum iki pusvalandžio ir jį reikia būt taip saugiai danešti iki saugesnės vietos. Taip, pernešanti kažkokią vietą, tik tai taip, naudojamas. Taip, iki slėptuvės ar į kokią evakuaciją panašiai. Mes jau apžiūrėjom ir dujokaukės, pažiūrėjom, kur reikėtų miegoti, kokia yra ventiliacija, tokie gyvybės svarbus dalykai, medicininė pagalba, bent jau pirmoji. Tualetai turėtų taip pat būti, kad mes juk iš slėptuvės nebėgsime į lauką. Tai ar yra slėptuvėje tualetai? Taip, be abejo, čia pas mus yra du tualetai, čia yra pas mus moterų tualetas, štai ten kitas yra vyro tualetas. Slėptuvė turi turėti nors vieną tualetą minimum, kuo didesnė slėptuvė, to daugiau tualeto. Čia yra vyrų. Irgi jis turėtų būti irgi labai panašus. Irgi viskas tas pats, taip. Bet čia irgi vanduo ir nuleisti, jeigu čia nėra daug vandens. Tualetas čia veikia, jį galima nuleisti, tik reikia į bakelį vandens pripilti. Būdavo dar techninis vanduo ir jau geriamasis vanduo jau būdavo. Mano tarsi valdybė galėtų susitarti su privačiais valdytojais, kad jį tokias vietas priimtų, jeigu tam reikėtų galbūt, nežinau, kiek tų investicijų, gal minimaliai, kai kur tik tai. Taip, jie gali susitarti, kaip ten jau bus tie valdiški dalykai, nežinau, bet jeigu nedaug dėmė pas mus prasidėtų karas, tai mes priimtum visų pirma loftų gyventojus, kurie gyveno virš mūsų kitus pašalinius, kurie norėtų ateiti. Bet jeigu slėptuvė bus pilna, mes tiesiog neturėtum vietos jom prieiti, jie turėtų ieškoti kokias kitus priedangas, taip, požeminius garažus, požeminius perėjas, kokias senas irgi slėptuvės, jeigu tokias kokias žinot ir panašiai. Jeigu mes turėsim tokį karą dabar kaip Ukrainoje, tai ne brandulinį, ne cheminį karą, tai ir tos visinimo sistemas nelabai reikėtų, nes, pavyzdžiui, ką ukrainiečiai daro, jie irgi naudoja tas slėptuvės, jie atidaro duris, kad tiesiog ateitų daugiau oro ir viskas, ir šitų filtravimo sistemų nelabai reikėtų, tiesiog žmonės čia sėdi, pernakvoja, po tualetai pas mus veikia. Aš suprantu, kad jūs taip puikiai viską žinot, ką reikia turėti einant į slėptuvę, ką su savim pasimti, po pavojaus atveju, kokie daiktai yra tie būtiniai daiktai ir kaip elgtis. Kai jūs žiūrite tai, kaip yra komunikuojama visuomeniai, kaip visuomenė yra pasiruošusi, ta jūsų akimis visuomenė yra tam kažkiek pasiruošusi, kažkaip gerai ar tinkamai informuojama, ar to yra galbūt per mažai dar šiek tiek? Na, visų pirma, aš nesu specialistas, bijau save tai vadinti, aš tiesiog savo mokslas, man patinka šitas darbas, aš bandau pats skaityti kažką išsimokyti. Aš sakyčiau, kad mūsų valdžia turėtų daugiau skirti informacijas ir visiem mūsų gyventum apie priedangas, apie kaip reikia saugotis, apie civilinę gynybą, civilinę saugą, kaip mes dar vadinom, reikia be abejo investuoti pinigus į priedangas, į skirtingus pasiūlymus siūlyti, kažkaip namų rūsius įrengti kaip priedangas, senas slėptuvės atnaujinti, kažkur kažkokias nebrangios priedangas pastatyti, kad ten būtų minimalūs dalykai, ten vandens kranas, vienas tualetas, viena lemputė, nu, svarbiausia, kad būtų patalpa ta pasme žmonėm, kad išsisaugotis. O kas čia yra prie jūsų tie daiktai paremti? Čia pas mus yra tiesiog paprasti neštuvai, jeigu mes turim laukę sužeistą žmogų, mes galim jį padėti ant neštuvą, atnešti čia į saugią vietą, blogiausiu atveju ant jų net ir galima slėptuvį mėgoti, jokių problemų nėra. Tai yra tokie va neštuvai. Ir čia šalia mes matom, irgi čia yra iš Ukrainos kažkas, matau pagal užrašą. Jo, mes pasturim naują eksponatą. Vieną organizaciją Blue Yellow, kurią padeda ukrainiečiams, mums paskolina šitą daiktą. Mes tiesiog savo muziejo norim parodyti, kokiais ginklais jau rusai atakuoja ukrainiečius. Ir tai yra rusiška raketa Uragan. Jie masiškai ten naudoja tokias raketas. Jinai iš visų yra 5 metrų aukščio, tai yra kasetinis užtaisas. Ir jinai ten sprogo ir pusė jo korpuso atvežė čia pas mus kaip eksponatą parodyti visą karo siaubą.
galit pamatuoti šį kostiumą. O kam jis yra skirtas? Tai yra specialus cheminis žvalgybos kostiumas L1. Jį žvalgai gali uždėti ant savęs, kad apsaugot jau nuo radioaktyvių dulkių, cheminių medžiagų. Kažkokie skirtingų. Yra dirželiai, aš jau. Jo, bet jis nėra pilnas, čia nėra specialių sagučių. Ir dar kapišonas ant galvos. Reikia dar O dujokaukė turėtų čia būti su manimi? Taip, dujokaukė galit užsidėti, čia reikia specialiai užsekti. Dar kelnes yra, batai specialus, bet čia yra tiesiog jau pats kombinezonas. Dabar kvepuoti truputėlį sunkiau negu pirmą kartą, nežinau, ar čia kita dujokaukė ar ne. Ar tiesiog tas jausmas dar kartą užsidėjus? Kvepuoti be dujokaukės yra lengviau tikrai. Aš žinau, kad mes atėjom pas jūs pro avarinį išėjimą, turbūt taip ar ne, reikėtų sakyti, bet jūs turite ir pagrindinį įėjimą, bent kažkiek jo galima pamatyti. Taip, tai va, kom skiriasi slėptuvė ar ten priedanga ar paprastas rūsys, kad slėptuvė privalo turėti atsarginį tunelį. Jeigu pagrindinis įėjimas yra sugriautas ar susurudintas, žmonės gali išeiti per antrą evakuacinį išėjimą. O pagrindinis įėjimas buvo pas mus štai čia, galit pasukti ratą į atidaryt pusę. Galit stumti dabar. Čia taip pat pas mus galim sutikti tamburą, antras gerbėtinės duris ir mes jau pateksim į pagrindinėjimą seną štai čia. O, čia dar turim gyventoją. Taip, čia pas mus dar šiek tiek dujokaukė yra ir mes turim specialų manekeną. Tai tą kostiumą, kur jūs uždėjo, čia yra toks pat, bet jau kitoks modelis. Ir jau žvalgai turi užsidėti tokį specialų kostiumą, aišku, gal jau be kepurės. Ir va taip maždaug jie turi eiti lauką, daryti visus savo tyrimus. O čia už užmūrytos sienas dabar gyveno žmogus. Kažkada ten buvo paprasta laiptinė betoninė į pirmą aukštą ir į lauką. Tai čia tiesiog šių dienų realijos, čia kažkas tiesiog įsikūrė iš kitos taip. Pusės. Kai čia viską perdarė į loftus, užmūrė sieną, ten dabar laiptinės nėra, ten žmogus jau gal kokį rusiuką gal padarė. Tai blogiausia atveju mes galim nugriauti laisvai šią sieną, mes turim raudoną priešgaisrinį stendą su lomais, ten su kastuvais nugriauti ir išeiti į lauką, ten yra laiptinė, viskas tvarkoj. Ai, galėtų pavojus atveju, taip, ta žmogus jis gali nusileisti čia už sienos į tą rusiuką savo. Čia irgi galima, čia nieko sudėtingo nėra nugriauti sieną. Ačiū labai, kad parodėte, kaip atrodo tos slėptuvės. Labai norisi tikėti ir norisi visiems palinkėti, kad niekada mums jų neprireiktų, bet turbūt yra kažkiek ramiau bent jau čia jūsų aplinkiniam gyventojam, kad jie žino, kad yra tokia vieta, turbūt žino aplinkiniai gyventojai. Taip, be abejo, mes pastovi savo ekskursantams sakom, kad ir pas jūsų rajonas yra kažkokia gal priedanga, yra priedangų sąrašai galų gale, požeminis parkingas, požeminė perėja tikrai gali padėkti, blogiausia atveju namų rusys jau ten, jeigu visiškai nieko nerandot, bet jeigu žinot kažkokią slėptuvę, tai viską irgi galime padaryti. Tai ačiū dar kartelį. Ačiū, kad atėjot. Mes bandysim ieškoti išėjimą. Tai taip atrodo Vilniuje esanti šaltojo karo slėptuvė automatika iš vidaus po žeme. Na, mes su komanda keliavime ieškoti kitų durų, į kurias pasibelsim ir paklausim. Ar galiu užeiti?